Labas vakaras, brangūs krepšinio gerbėjai. TV6 kanalo eteryje dėmesys Lietuvos krepšinio lygos savaitės rungtynėms. Krepšininkai kažkas daug šaukia, daug reikia, bet tai labiau su tuo, kad nemeta į krepšį žaidėjai. Mano žaidimas tikrai labai priklauso nuo Tomo Delininkaičio. Aišku, vienas jis nieko negali ir reikalingi padėjėjai. Taikiai iš panašios distancijos dabar atakuoja netaikliai. Tai būtų septomo Adamonė, netrukus Leo Vestermanas pasirodys aikštėje. Tai žmogus, kuris išrinktas geriausių Eurolygos. Ypatingas jis šią savaitę tapo po to dėjimo per Janį Burusį. Janis Burusis praktiškai dingo iš baudos aikštelės, pamatęs. Žalgiris yra nusiteikęs labai rimtai ir jau gusto Lima. Deda kamuolį iš viršaus. Na štai čia. Dar vienas to užsivedimo ir motivacijos proveržis. Galingas dėjimas į krepšį. Ir puikiai vienas su kitu vienas kitą supranta. Tai aš buvau kas, aš jau iš geros padėties nepadalto valyka. Galbūt tolima irgi nebuvo paskutinio. Jo turnyro lentelės penketo komandos. O, Augusto Lima. Dar vienas jo dėjimas į krepšį. Ir štai čia Lukas Lekavičius vėl atlieko rezultatyvų perdimą. Šį miestą palaikyti savo komandos. Gražus perdimas. Lukas Lekavičius ir Augusto Lima. Dar vienas. Jų pasirodymas polime. Ketvirtasis jau šiose rungtynėse. Taškai yra taškai. Ir tik tai jie gali Vytauto komandai leisti artėti prie Kauno Žalgirio komandos. Taip, ir Lietuvos rytas dabar nominaliai pakilo į antrąją turnyro lentelės vietą. Augusto Lima prasižengė prieš Vytenį Lipkevičius. Šis su Geranžiumi Gvezdauskas perdėmės į kraštą. Lipkevičius pro galinę liniją. Gvezdauskas per rankas iš dviejų taškų zonos. Meta ir pataikė. Štai toks Vytauto komandos finišas. Ir kaip Darius Gvezdauskas dabar uždavinėja komandos instrumentus. Ir pone keturis kartus gauna šansą. Žalgiris galų galę perima kamuolį Prienai. Greita ataka ir Darius Gvezdauskas. Jo naudingumas stipriai minusinis. Paulius Jankūnas. Vėl 70-81, kaip Karolis ir minėjo, tai yra Žalgirio jau 23-oji pergalė.